Tuoj baigsim laivą, žiūrovų nėra, nieko nėra, visi užsiėmė apie nas. Konsų nėra, bet tapų nėra, bet kaip bomžas sėdžiu nuo pohoj. Nu, laba diena. Sveiki. Dėl darbo. Taip. Domino darbas, nes, kaip sakant, ant duonos pinigų vis mažėja. Dar kartą pakartokit, aš truputį gatvėje tai negiržiu viską. Sakau, domino darbas, nes ant duonos pinigų vis mažėja ir mažėja, reikia pajamų. Supratau, o kok, dėl kurio jūs darbo skelbimo, nes aš kelis esu padavęs, tai kuris būtent jums domina? Čia strojkėse kažkoks. Taip, statybose, taip. O kuris čia, Lietuvoje ar Olandijoje? Nu, nežinau, gal greu Lietuvoje tėviškiai vis tik tai sarčiau, viskas pigiau, na. Lietuvoje, aš jau Lietuvoje pagalbinį darbuotoją tokį kaip prie savęs jau susiradę, žinokite. Tai... Jau pavėlavote. Tai, o kam skelbimas tada patalpintas, vėlgi klausim. Dėl pagalbinio? Ar dėl mūrininko? Dėl visko, kodėl skelbimai kabo. Skelbimas mano yra įdėtas, dabar kabo tik tai mūrininkų kvalifikuotų, kad reikia. Olandija. O jeigu mūrininkai mėgėjai, kur be stažo, bet nori pinigų? Nu, tai žinokit, aš nieko nepadėsiu, nes ten Olandijoje protestuoja ir man, jeigu pamato, kad nelabai specialistas, sako, pasimk jį ir važiuok, vat jeigu važiuoja namo, ten nemokinu. Man jie taip tikrai nedrįstų pasakyti, nes jūs žinote iš viskas, aš toks, na. Nežinau, tikrai nepažįstu per telefoną, nežinau. Nu, tai aš galiu prisistatyti, jeigu norit. Galit prisistatyti. Legendinis Shanghai TV radio vedėjas Laurynas Bagadarenka. Nu, labai malo. Radija nebetenkina jie. Nu, kaip sakant, manau, kad radijoje aš tikrai daugiau uždirbu, negu pas jūs ten kažkur mūrininko. Aha, tai dėl ko tada skambinate? Aš galiu jums pasakyti atvirai, dėl ko aš skambinu. Taip. Aš, nepykite dėdė, su visa pagarba aš jums sakau, aš paskambinau tam, kad paišsikalinėt, tiesiog paišsikalinėt. A, supratau. Tai vat neturit ką veikti vėl. Darbas toks, pabrėžčiau, kad darbas toks yra, pavyzdžiui. Per kokią radiją tiesiogiai transliuojate. Nu, čia jau nesvarbu. Ačiū Jums už pokalbį. Prašau. Viso gero. Emeganku, daugiau kur vairuot moko. Vairuot moko ten, kad realiai pizda. Kur vairuot moko, man siuskit be chuja. Gerai, tu biškit į to. Atgailos sakramentas iš pažintis. Emeganku, kunigų daugiau noriu. Vairavimo mokytojų noriu. Masažiščių kokių gali, kad ten pajaukaut kažką. O, jis mega kūjė. Nekelia, bet Melenkų noriu vairavimo mokytojų, aš noriu ir aš noriu, žinai, ko dar, aš noriu dar... Turimų reis vairuotojams, nu, bet Melenkų, manęs nesupratai, žinau, tu šiandien pas mane, kur moko vairuot ir kunigų vairu, ten kur egzorcizmai, kur karaučio, vairavimo pamokas, Klausau? Nu, laba diena. Labą. Dėl darbo? Alio. Klausau jūsų. Sakau, dėl darbo skambinam dėdę, jūs jokaujat. Alio. Dėl kurio čia darbo? Furisto. Alio. Žinau, ratais ten nereikia. Ko nereikia? Ratais nereikia. Operatorius, aš sakau, dėl furisto. Nu taip. Čia buvo įdėta, kad važiuot Lietuvą, Vokietiją, taip ratais. Tai važiuojam, ko mes laukiam? Važiuojam, vežam krovinį.
todėl nereiks dekoratų žmogų. Tai dabar skelbimas yra patalpintas tam, kad mane durinti, kad mano laiką eikvoti, ar kaip čia suprastu? Tai skambi kitam, dabar tai jeigu aš tau neįsimiau skelbimu, tai ką? Nu gerai, tai jo, koks jūsų vardas, pavyzdžiui, kokios jūsų pareigos, kokia čia firma, kažką nori sužinot? Padėjo rakame. O dieve, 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 parduodu karvę. O dieve. Ar dainuot moka? Ką ne pasakysiu, bet sukamės. Aš mėgau, sakiau, ieškok dainininkų Vilkaviškio rajone. Jinai man lėta apie gyvūnus Vilkaviškio rajone. Bet. Karvės, bet telyčios kažkokios. Bet. Nu, laba diena. Labą dieną. Dėl skelbimo skambinam, neslėpsiu. Kokio skelbimo? Dėl karobos. Neparduota. Kiek jau laiko neparduota? O kam jums reikia žinoti? Nu, man tiesiog įdomu, ar jūs nesenai pardavėte ir skelbimo nespėjote išimti, ar jūs tiesiog laikot skelbimą, kad jums čia skambinėtų, ar kaip čia. Man tiesiog įdomu, nes aš skambinu tik dėl karvės. Žiūrėkit, viso geriausio karvį parduoti. Palaukit, paštekam dabar, žiūrėkit dėl tos karvės. Mėgankų užteks apie karvės, nu nėra žinokit apie... Ne driveris, žinok, bet mėgankų, kokių paprastesnių, žinok, daug paprastesnių, na. Ir mažiau su tų gyvūnų, bet, na, mani gyvūnai, bet, na. Vairavimo mokykla, bet nereikia ten legendinių. Vairavimo mokytojas, ten, matai, matai kažką. Įdomus, neblogas prankolas, kad tu gaudės, įdomus scenarijus sugalvojau. Na, laba diena. Alo. Laba diena, sakau. Laba. Žiūrėkit, skambinam dėl skelbimo. Alo. Skambinam dėl skelbimo, kur jūs rašėte, kad yra šokėja Kamilė, ar ne? Kamilė? Kardama? Šokėja Kamilė, sakėte, yra ar ne? Alo. Kokiam kalbom išnekat? Kokiam kalbom išnekat? Rusiškai, angliškai, kaip išnekat? Alo, jūs į Druhatą skambinu, ar kur aš skambinu? Alo. Я по-русски не понимаю ничего. А по литовскому базарите или нет? Ну, по литовски, да. Ты юс продадут кумяля? Да, продадут кумяля. Да, не продавят? Не, только. А вот и кек им сера мяту, как юс тип сумки шнякат? Кек им мяту, может, по чам? А? Кек? Да, кек, можно шуя? Kiek jums yra metų, dėdė, blėt, jop tvojai? Metų yra dėdė, dabar 3/4 yra. Juoda. O marga 2/3. Jums yra 8/4 metai? Taip. Jums 8/4 metai, aš klausiu. Nu tai sakau, juoda 3 metų, dabar 4. Gerai, pizdu. Vienu žodžiu, ar moka jinai dainuoti, šokti kažką tai? Aš žinau, tą aparatų susidėję, tai už tai aš ir su jumi nesuik neku dabar. O kiek yra jums metų, ponas? Kiek jums metų? Nekume? Man jau tuo 80. Nu, kaip sakant. Tai ir kiek metų jau ūkininkaujat? Žiūrėkite, esmė tokia, kad... Gerai, kiek jūs laiko ūkininkaujat jau? Kiek laiko ūkininkaujat? Ar visą gyvenimą, ar nuo pensijos, ar kaip čia? Visą, vienu žodžiu, kultų laikės kultį. Pirmsų laikai buvo. Nu. O dabar, kai tik tai priklausomybė, seimės Lietuvą, tai ūkininkaujat.
Taip. Tai vienu žodžiu, man garbė, nes aš tą kumelę pirkčiau, nebent aš nežinau. Kažkokią striptizo šokėją gal padaryčiau. Alio. Pradėjau. Nu tai ką tada, atsisveikinam, ar dar norite pašnekėti? Nu kad jūs nenorit, bet tik tai pašnekėti norit. Tai žiūrėkit, mes skambinam iš radijos. Iš radijos mes čia skambinam ir čia, na, padėjo, kad sukant visi. Labai sunku susišnekėti, nes yra jisai jau per senas iš tikrųjų prankovom. Sukant telefonas, lėvas, ryšys, lėvas. Balsas.